Sveiki, šiam kartui trumpas video apie murlotus. Juos montavome ant monolitinio žiedo ir Paulius darbą įvertino kaip nesudėtinga. Neturiu video medžiagos, kai murlotai buvo montuojami virš sienų, tai rodau tik medžiagą, kur murlotus montavome ant metalinių sijų. Tvirtinimo principas lygiai toks pat, tik reikėjo virinti sriegius strypus, kurie atstojo ankerius. Kad atitaikyti ankerių ir sriegių vietas, pasimatavome murloto vidurį, siūlo su dažais pagalba nubrėžėme tiesę. Ant sienų inkarai buvo statūs, o murlotai tikslus ir lygus, buvo paprasta pasižymėti, kur bus inkarai. Tai reikėjo pragręžti skylės ir uždėti murlotus. O užmauti juos ant metalinių sijų buvo sudėtingiau, nes buvo ne visai tiesiai privirinti sriegiai ir jie gana trumpi. Reiktų kokių 10 cm ilgesnių. Virš monolitinio žiedo papildomai uždėjome plėvelę, kurią naudojame pamatų hidroizoliacijai. Po plėvelę ir po murlotų priputėme penos ir sandarinimo putų, kad nebūtų vėjo praeinamumo. Murlotų aukštis ir plotis 215x95 mm, kadangi sienos ilgos, reikėjo jungti kelias murlotus vieną su kitu. Jungimą darėme ant išlindusių ankerių prasilenkiančiai ir suklyjavome poliuretaniniais klyjais. Pačius murlotus palikome šiek tiek išlindusius iš sienų, nes jie pravers darant parapetus. Po to visus ankerius ir sriegius Paulius nupjovė iki veržlės. Šiam kartui tiek, ačiū, kad žiūrite.